Sveiki visi, tai dauguma klausėt, kur buvau dingęs, ką veikiau. Niekur per daug nebuvau dingęs, buvau užsiėmęs kitais projektais, mokinausi filmuot, kurt ir lavinau savo visus įgūdžius, kad dabar galėčiau kurt dar geresnius videkus ir parodyti, ką išmokau. Grįžtam vėl prie mašinų, bandom pirkt. E9 daugiausiai šiaip. Jo. Tai iškart šokom į veiksmą, nupirkom 3 BMW-us ir žiūrim, kaip mums sekasi. Susitariau su pardavėju, kad jisai palauks iki šiandien ryto traliuko vairuotojo, bet aš vakar papostinęs taip ir neradau to vairuotojo ir atsirado tik tai trečiadienį. Šiandien yra pirmadienis ir nežinau, jis man dabar neatrašo, tai aš labai tikiuosi, kad jis atrašys į mano tas visas žinutės, nes aš jam dabar užflūdinau, tai belė kiek iš tikrųjų ir atsigaus. Nes traliukas trečiadienį galėtų paimti. Bėda, kodėl negali paimti traliukai šiandien, kad ten gaunasi prie Prancūzijos sienos ir niekas ten nelabai važiuoja. Tomas sakė, kaip prieš porą ar 3 mėnesius, kažkas tokio, ieškojo iš tenai paimti automobilį, tai nerado, nes tiesiog nelabai kas važiuoja link tos vietos. Tai jo, dabar neužilgo turėtų skambėti traliukas prie juodo E91, tai pažiūrėsim, ką jis papasakos apie jį. Na tai ką, Tomukai, paėmė kokią mašinėlę? 335. Va čia yra mašinėlė. Skelbime šiaip visai neblogai atrodanti mašinėlė. Ten rezervavo realiai per 5 minutės. Tomas suderino iškart viską. Parodė skelbimą, kaip atrodo. Sedanas. Wow. Elektra salonas. Memoris. Liukas. Oda. Nu tikrai nebloga mašinėlė. Šitas regionas 29, tai manau, kad paims tikrai labai greitai. Tai realiai, jeigu grįžta šitą trojkę šią savaitę, tai grįžta 4 mašinos iš Vokietijos. Tai užsikuria, matau. Už 2 valandų. Už 2 valandų galėtų. O sumokėsi, ne, irgi? Nu tai tu nesumokėsi, tikrai. Tai dėl to ir sakau, kad 600. Tai 9, tai kažkaip per naglas, peisas, automatai, kažkaip. 335. Ai, da, tas sedanas, tiesa. Ir visos nevažiuoja beveik. Visos nevažiuoja. Elikas didelis. Palauk, jau įsijunka, čia Tai žodžiu, buvo vienas toksai nutikimas su tralistu, kad buvom susiradę su kažkokiu kitu bičiuku tą patį automobilį ir tą patį traliuko vairuotoją. Ir traliukas važiavo prie to automobilio tiek man, tiek tam žmogui. Tai čia buvo tokia juokinga situacija, bet galiausiai tą automobilį nupirkom vis tiek mes. Tai pats pirmas automobilis 5-tukas, 3 litrų, toksai, šiaip kėbulas ganėtinai neblogas. Tikrai nėra kažkokios tragedijos. Turi kažkokių skrečų, šitas kampas truputėlį yra. Apiplovimų trūksta. Jo, tas salonas toksai ne kažką, bet kaip nors. Bet viduj turim automatą, kas ir svarbiausia, klimą, šildomos sėdynės, telikas, aišku mažas, gaila, bet yra cico ratukas, tai įdomu, ar čia jis cicas ar ne. Toliau turim trečiuką, šiaip nelabai turiu prie ko nuotraukas prisikabit, nelabai buvo net iš tikro prie ko, nes bagažinė viskas
Labai gražiai atrodo. Matyt, žmogus prisižiūrės tą. Turim automatą, Recaro saloną. Aišku, truputėlį papurvintas, bet nieko tokio. Vairas tikrai gražus, nenutrintas nieko. Black Piano apdaila. Turim paskutinį trečiuką mūsų Xenonai Parktronikai gale. Palauk, priekį yra, nemačiau, yra priekį. Automatas, telikas, šildomos sėdynės, Xenonai. Ir taipogi, kaip ir to juodo, variklis neprasisuka. Greičiausiai grandinių defektas. Ir mūsų pirma mašina grįžta 5. Žiūrim, kas tenai pravažiuoja, nes iš nuotraukų atrodo tikrai visai nebloga mašina. BMW-kas grįžo EŠM1 jau nukrautas. Ne, bet tuoj bus. Jo, tai aš pavaliai galiu riktuotis atvažiuoti, ne? Taip. Ok, tada tuoj ir atjudam. Grįžo BMW-kas, važiuojam į Kazlų Rūdą, pasižiūrėsim, kaip jis tenai užsilaikęs. Galėsi padėti pavairuot mašiną? Prisikėlėm ratkį. Policajai. O mūsų BMW. Sparnas kažkas pridarytas. Čia pridažuotas visas. Ja, čia kas buvę. Lipdukai kažkokie. Čia kaip buvo firmos mašina kažkokia. Valytuvo, žiūrėk, nėra. Valytuvo nėra. Nulaužtas. Bloškiai. Patrinta biškiai. Bloškė tai bus tuo reikės turkiai. Nu ką? Ką žinau, čia kaip už tokią kainą. Ai, nu, aš sumokėsiu, tada pasimsiu dokumentą. Jo, visas atsirakina. Visas atsirakina. Geltonas mygtukas. Da, kuro nėra. Dirba tai gražiai. Kuro iš vis nėra. Aik, Bet variklis tai dirba idealiai. pasaka motoris. Kažkas dyzė. Gerai, važiuojam. Jo. Bandom, lei. Gale kažkas marška. Matosi, kad pavažiuotas, bet susitvarkys. Čia viskas, manau, bus gerai. Aš tikiuosi neužgesim, einam mačiat. Jeigu užgesim, bus šūdas visiškas. Bet šiaip tai važiuoja, tai bledas. Visiškai gerai važiuoja. Nu, spustel, parodyk, ką išveikia. Prieš rūkus galima padaryti, bet reikėtų išsiimti jau. Jau čia nesušveisiu taip tikrai. Reiktų išimti, tada būtų galima padaryti. Aišku. Kapotas dažymui, buferis dažymui. Dabar tu man pasakyk didžiausias klausimas - salono valymas. Nu tai pradžiai, ką tai reikia visas vadynės lupt lauk. Tobuliausia galbūt negi centrinę konsolę įsiimti. Ir ką, plaut kilimą, plaut sėdynės, valyti visus plastikus, viską. Visas apšyvkės. Ir žiūrėti, kas čia gaunasi.
Tik aišku, gaila, kad tokį defektą jau čia nebesusitvarkys čia. Gal kažkas kažką vežė ir įspaus. Nu tai čia ką ir sakau, tai sėdynys lauk, pedalą gazo galima įsimt, kad prieit būtų paprasčiau. Netgi gal sakau, konsolę įsimčiau, kad patogu prieit būtų. Nes plauti jį absoliučiai visą reikia. Nu čia nepaeis, kad ten kažkur biški kažką paplauti ir viskas. Tai va. Kada galima tartis pas tai? O, žinau, už mėnesį kokį. Matosi, kad Bemvas, pavargęs, tikrai stipriai pavargęs. Aišku, iš pradžių buvo minčių daryti, tvarkyti viską, bet žiūrim kaip toliau. Gerai, klaidas realiai visas ištrynėm, viskas įsitrynė, beliko tik tai galinės stabdžių kaladėlių sensorius, tai čia ne bėda. Planai truputėlį keičiasi, pabandysim įmest už kelis šimtus brangiau ir pažiūrėt gal nupirks, nes grįžta kitos mašinos dvi tos trojkės ir prie jų bus tikrai daug darbo, nes iš abiem reikia išimti variklį ir pakeist grandinės. Tai šitą dursim taip, bandysim, pažiūrėsim ar išeis, jei neišeis, tai tvarkysim. O dabar varom truputėlį pravalyti vidų. Ir sufotkim. Reikia valytuvą nupirkti, nes viena pusė tik tai valo. Tai sutvarkysim pirmą defektą, sudužusią lempą. Turim nusipirkę jau 5 eurų. Šiandien pabaigėm darbus, pakeitėm lempą ir tiek žinių. Nu ir į tarpą grįžo 335. Tai per kameras gausi nufilmuot, kaip nusikrovė. Ir žiūrim. Everybody wanna see me stop. Breaking down walls, no sheetrock. Hot boys steaming off top like teapots. Hey, yeah, y'all want smoke then get hit with a detox. Coast to coast, been a pro shooting E-locks. Y'all don't rap the bars, weak those cheap shots. Good, I came through blazing. Call me Kanye, West Craven. Been a villain, I don't need no praising. No cape, I don't do no saving. Hey, look what you made them. Took everything, look what you gave them. I don't do no handouts. Tai toks tas 335, Hebra dirba prie jo, ima DPF-ą, tvarko kitus gedimus, mes prie jo grįšim šiek tiek vėliau. Tuo pačiu metu mums paskambina traliuko vairuotojas ir jis sako, kad bus už kelių minučių. Varom žiūrėti juodos trojkės. Vienas raktis, nu? Ja. Tai kaip jis tau sakė? Tai grįžo trečiukas, labai fainas tralistas buvo, tai kur šnekutis, labai malonu, šiaip žmogus žiauriai papuolė. Tai ką, apžiūrim, ką turim. 135 kilovatai, holderiai. Salonas švarutėlis, visas išvalytas. Bagažinė. Nieko nėra tuščia. Vaistinėlė. Nu, svarbu štorkiai yra veikiant. Ok.
Čia kaip eilinis sykį pas visus tas pats su šitu. Nauji Diskai nauji, priekis galas nauji. Mačiau vieną defektą. Va čia sparnas. Ai, ties čia. Jo, bet čia galai tu atitraukt. Gal atitrauktų. Ai, Bet čia tik tai pats toksai. Čia. Nedaug čia. Turim 18 ratus. Nu, va šitą sėdynę, sakyčiau, gal reikėtų pavalyti truputėlį. Stogas švarus, vairas irgi neapkramtytas. Ok, pažiūrim svarbiausiai. Gerai, pliusas tas, kad neplautas, generatorius naujas. Tada jisai. Bet tai čia tas alsuoklis, čia jisai labai dažna bėda, čia jų. Čia matyt naujo nenupirkęs, nes va užvyniojęs kažkokia izoliacija, nes jie sutrūkinėja nuo karščio. Čia viskas purkštukuose idealu, sakyčiau. Tikrai nieko nėra baisaus. Čia viskas nuo šito brūkė, tiesiog šit. Kokios čia perkelimas? Netelps? Čia įsipuolės? Ne, čia va tai va turi būti. Ai, nu. Ok, pirmą syk matau tokį bairį. Antifrizo kažkaip nelabai yra. Bet šlangos pilnos. Vadinasi, gal tiesiog taip dapilt reik. Gerai, pirmas dalykas, tai mums reikia šitą nusimt. Ir pabandyti prasisukt variklį per škyvą, pažiūrėsim. Ką, reikia ardytis visą viršaus panelę, nusimt dangtelį ir tikis 100%, kad grandinė. Šito juodo karavano savininkas mums sakė, kad yra grandinės defektas ir dėl to variklis neužsikūrė. Pirmas dalykas, ką žiūrėjom, tai ar prasisuka variklis. Variklis prasisuka, todėl iškart pradėjom imti vožtuvų dangtelį, pasižiūrėti, ar grandinė vietoje. Look at me, look at that rose, look at that cute. Colors like coordinate, Miami 1988. Pabandysim užsistatyti degimą. Nežinau. Šiaip arba tada prašokus, arba nežinau. Blem, šiaip reikėjo gal užsimest pirmą kompą. No shit, kad reikėjo užsimest kompą. Kada tik daėjo. Ai, dabar statysi. Ok, čia viskas aišku. Reikia pasižiūrėti, ar ką kompas rodo. Tai žodžiu, grandinė vietoje, variklis prasisuka. Kompo iš pradžių nebuvom užsimetę, užsimetam dabar. Ir kompas neparodo kažko labai baisaus. Buvo DPF-as numestas, todėl buvo sumesta visi išmetimo ten lendo zondai, taip toliau. Nu, žodžiu, išmetimo klaidos buvo. Daugiau kažko tragiško nebuvo. Tas kompas kažką irgi neparodė ten labai didelių stebuklų. Tai grandinė viskas vietoje. Siurblys irgi zindrų neturi. Kuro? Grandinė keista. Įrodymas yra, nes tempikas, kur ta šviesa, matosi kiek tik tais išlindęs. Tai dėl grandinės galim būti ramus. Dar galima tikrai bus važiuoti. Sutvėrėm varikliuką. Pamačiau, kad jau praeitas savininkas buvo DPF-ą atsukęs. Ir jisai yra palaidas, tai mes jį visai numesim ir prasiorysim kuro sistemą ir bandysim kurt. Dar žinai, ko neatsisukom.
tepalo filtrų. Reikėtų pasitikrinti, ar yra cilindrų. Reikėtų. Ir nusioryti sistemai atsisukam šitą purkštuką ir praleidžiam burbulus. Kaip ir viską padarėm, reikus įmes boosterį, nes akumas pradeda stiprinėti. Tai pirmų bandymų iš tikrųjų nesupratau pats, kodėl jisai neužsivedė, nes šiaip pagal viską pilnai turėjo užsivesti ir dirbti. Kas ten buvo padaryta, aš net neįsivaizduoju. Bet... Nu, bandyk pasukt! Bedirb. Nu dar pasuk. Užgeso pati? Jo. Gerai, palauk, nieko nedaryk. Girdim, kad variklis užsiveda, bet jau aš tada išgirdau kažkokį nelabai gerą garsą. Turėjau tą mintį, kad kažkas galbūt variklių yra, bet dar vis ėjom toliau, bandėm kažką išgauti. Tai vakar prasidavė penktukas, gavosi apie 300 kažkur pliuso. Ten su juo buvo šiek tiek tokių niuansų, sakė, grįžus įmetė dėžės klaidą, tai greičiausiai tepalo trūksta. O čia už manęs tepalo filtre radom negerų dalykų, tai varysim į Kauną pasimt variklį, bet su tuo varikliu dar kiti reikalai, tai stay tuned. Kaip buvo su tuo varikliu? Aš jį radau per savo gerą pažįstamą. Jis veža automobilius iš UK ir čia pardavinėja tiesiog ant dalių. Jis Anglijoje nuėmė seną galvą to būtent variklio ir uždėjo kitą galvą, nes kaip supratau, kad ar pūtė šlangas, ar kažkas žodžių tarpinę keitė. Ir anos galvos, kur uždėjo jau ant šito variklio, buvo ar žvakės galiukas nulūžęs, ar grandinės buvo kažkas buvo atsitikę. Ir žodžiu, jisai sutvėrė viską ir girdėjo kaip babsi į filtrą. Nu, nežinau, kas ten turi būti per babsėjimas, bet tiesiog babsi į filtrą. Čia toksai yra tarp variklinių terminas. Žodžiu, nieko nedarė, sutvėrė viską ir išvažiavo į Lietuvą. Čia Lietuvoje tą automobilį išardė, variklį išėmė ir pardavė žmonėm. Tie žmonės užsikūrė ir iškart išgirdo kažkokį negerą garsą. Tai tą variklį automatiškai turėjau grąžinti ir realiai tas variklis jiems stovėjo irgi kaip nereikalingas. Aš jam paskambinu, sakau, žiūrėk, man reikia variklio taip ir taip. Variklio kaina apie 1100 kažkas tokio rinkoj, pigiau nebuvau radęs. Sako, jo, turiu vieną variklį, bet sako, turėtum dėti savo galvą. Ta prasme, reikėtų vėl ardyti nuo vieno ant kito. Sako, nu, vietoj štuko 100 300 gaunasi variklį. Aš taip pagalvojau, blemba, matematika gal ir nebloga, kaip galvom, kad automobilis grįžta tik tai su grandinės defektu. Tai kaip manot, ką mes pasirinkom?
aišku, lysti į šitas visas maklius. Tai žodžiu, su BMW motorų situacija tokia, kad vakar parsivežėm iš Kauno ir atsidarę filtrą radom metalo drožlių. Tai jo, buvom pasikonsultuot pas BMW specialistus, klausė, ar metalo drožlės yra geltonos ar baltos. Tai pas mus yra baltos. Sako, gali būti dėl tos grandinės. Tai dėsim savo seną galvą ant šito variklio ir rizikuosim, bandysim dėti taip. Einam ardyti. My mama always told me I'm allergic to the fake shit. That's why I can look in your ass and tell you ain't shit. I'm from the South, you know what I'm talking about. But she could pop it and drop it right in your bank account. I be like, fuck with your heart, your body's out of control. Pussy rap, then African gold. St. Jules on my chest, got my foot on your neck. Look, I don't play by mine, fuck what you say by mine. Tai paskambino ką tik traliukas, turėtų būti už pusvalandžio mašina jau pas mus ant kiemo. Tai lauksim, žiūrėsim, kas ten per ir nesąmonė grįžta, nes tikiuosi nebus motoras. Žiūrim. Look at the way that pussy talking. I'ma talk back and I'ma fuck what you heard. That body's out of control. Rap, diamonds and gold. And she gon' rain champagne like she just won a game. Look, I don't play by mine. What the fuck you say about mine? You know I'm big stepping walking through the door. And when I'm getting money, yeah, I'ma get some more. Įsisuksim dabar tepulo filtrą ir užmesiu diagnostiką pažiūrėt. Skumas visiškai miręs. Turim antrą sugedusį motorą. Variklio kainas jau, kaip ir žinot, vėl buvom skaičiavę kaip grandinės defektų. Ir jo, ir geltonų yra. Ir geltonų? Jo. Turim dar vieną vėliną. Ką bagažiniai turim? Pasaustą, dangtį, vandens, akinius va. Čia meniu. Reikia kiekvienam tikų? Nu, gal iškai mažiau. Nenoriu imti. Tai žodžiu, ir kaip ir tvarkom juodulį ir bandom bent šitą prisikelt jau iki galo.
Kad taip klaidingai neatrodytų, galva su varikliu viskas buvo išplauta, visi dangteliai, viskas irgi buvo išplauta, sudėtos senos grandinės, bet jos buvo keistos. Visiškai neseniai, sakė, prieš apie 3000, tai tikrai nepirkau naujo komplekto. Supirkom aušintuvo naujas tarpines, realiai dangtelis, šaibukės po purkštukais, visas šitas standartinis komplektas. Visgi nusprendėm pakeisti turbiną, nes senoji kėlė įtarimų, tai užsakėm naują, padarė, nerizikuojam, įdedam naujai ir važiuojam toliau. Tai jo, bembukas sėkmingai juodas užsikūrė, pilnai važiuoja, dėžė, klima, viskas veikia, garsų kažkokių pašalinių nėra. Tai sidabrinis bembukas parsidavė, irgi uždirbom kelis šimtus, nenorėjom lįsti tikrai į antrą dar tokį pat darbą ir šiaip nelabai, ta prasme, nesigaunam atkė visiškai. Tai uždirbom kelis šimtus, atiduodam tam pačiam bičiukui, iš kurio pirkau variklį ir sakė, jisai pasileis. Tai jo, šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų.